Taigi šį vakarą mes esame Fresh Buffet medžiotojų užeigoje ir bandysime iškepti didelį gabalą žvėrienos. Naudosime ilgą lėtą kepimą apie 110-160 laipsnių temperatūros ribose. Napoleon Lex grilis yra paruoštas, įjungtas, susireguliuosime temperatūrą, o dabar apie paruoštą kepsnį, jo marinavimą ir kokį spec receptą mums šiandien paruošė, papasakos mūsų šefas Arūnas. Šiam griliui išbandyti mes norėjome stambesnį gabalą, paėmėjau taurio elnio galinio kumpio mėsą. Dabar trumpai papasakosiu apie marinatą. Supjaustomos daržovės, svogūnai, morkos, saliero gumbas, užpilamos vynu ir įberiamas džiovintų eglės spyglių. Taip pat beriame truputį druskos, pipirų, kadagių, uogų ir čiobrelių. Tą marinatą verdame apie valandą laiko, atvėsiname po to ir paruoštą brandintą mėsą parai pamerkiame ir laikome vėsiai šaldytuve. Tada nusausiname ir kągi, pabandysime mes jį uždėti. Iešmas jau uždėtas ir belieka subalansuoti sistemą. Sistema, kadangi kepsnys nėra vienodas, jisai suka verčia iešmą, todėl yra su papildomu svoriu subalansuojama sistema ir įstatoma į variklį. Taip, kad suktųsi kuo tolygiau. Jungiame variklį ir mūsų iešmas pradeda suktis. Dabar belieka uždaryti dangtį ir laukti rezultato, stebėti kepsnį, kaip jis kepa. Taigi kepsnys jau grilyje, reguliuosime temperatūrą. Dujiniai griliai yra kitokie ir veikimo principas jų yra kardinaliai kitoks negu anglinių grilių, sakykime, kamado grilių. Kamado griliuose yra naudojami deflektoriai, kurių pagalba yra pridengiama pagrindinė ugnis, ar ne, Arūnai? Taip, taip. Ir dujiniam griliui, kadangi deflektorių nėra, yra aromatinės plokštelės, kurios tą netiesioginį kepimą kaip ir suorganizuoja. Kadangi šitame modelyje yra labai daug degiklių, yra net 4 pagrindiniai degikliai, tokios kaitros būtų per daug, ar ne? Ir norint suorganizuoti orkaitės sąlygas viduje po dangčiu, pakanka uždegti vieną ir kitą kraštinius degiklius. Viduriniai degikliai net nenaudojami, yra uždegami tik 2 šoniniai degikliai. Ir prašom, turime temperatūrą 150 laipsnių. Ir jinai yra stabili. Manau, šefų kiekvienas gali namuose taip tapti. Užtrukom maždaug 5 minutės ar ne pasigauti temperatūrą. Taip, labai greit. Tai va. Ir jinai laikosi stabiliai ir reikalui esant galima netgi ją ir pamažinti, jeigu kyla per daug. Tai mes ribose 150, 160 ar ne kepsime. Apie pusvalandį paliksim taip ramiai, taip. Paskui pasižiūrėsim, kokią situaciją. Ir pažiūrėsime ir tuo pačiu uždėsime dūmo. Taip. Ne? Panaudosime cilindrą. Įdėsime drožlių, kurios dabar mirksta indelėje. Medžio drožlis turi truputį įmirkti. Ir po to jas nusunkus, subersime į indelį ir pašausime į grilį, kad išgauti dūmo aromatą. Tuo pačiu metu, kada kepame didelius gabalus ant sukamo iešmo, mes įjungsime sizzle zoną. Tai yra kepimo zona, skirta kepti steikus 800 laipsnių temperatūroje. Taigi įjungiame griliaus šoninį infraredinį degiklį. Jis yra keraminis, todėl sukuria 800 laipsnių. Ant tokios zonos galima labai greitai ir efektyviai apkepti, tiesiog daromi trumpi apkepimai. Mūsų šefas šios dienos Arūnas papasakos apie steikus, kaip jie yra kepami, kaip paruošiami, kokie tai yra produktai. Naudosiu aukščiausios rūšies brandintą jautiną su kauliuku, riba yra nugarinė. Žvėrieną mes brandiname šaldytuve nulinėje temperatūroje. Ją supjausčius tokiais gabalais, dedame į vakumą ir laikome. Laikote maždaug apie 2 savaitės, ar taip, ne? Taip, apie 2 savaitės. Ir laikoma jinai yra vakume visą laiką. Visą laiką vakume jinai. Kontroliuojama drėgmė, kontroliuojama temperatūra, ne, pastovi. Taip. Ir mėsa pagerina savo savybės skoninės, taip? Tikrai taip. Jinai suminkštėja, ypač žvėrieną. Užberiame tik tai druskos, pipirų. Druskos galima užberti prieš kepimą, ar ne? O pipiro aš siūlau tokios mėsos negadinti ir geriau užberti. Viską užberti po to, ar ne? Manau taip. Bet čia jau skonio reikalas, galbūt kiti
nori, kad jinai truputį įgautų daugiau gal skonio, gal įsigertų daugiau prieskonių, galit berti žalumos kažko, žiobrelių, rozmarinų, dar kažką savo nuožiūrą. Nu ką, belieka papuošti. Jau praėjo kepimo 1,5 valandos, patikrinsime temperatūrą. Turėtumėm pasiekti 60 laipsnių, tada kepsniai bus pilnai iškepti. Ką rūnai rodo? Na, dabar rodo apie 40 laipsnių, tai dar trūksta mum apie 20, tai tiesiog dar valandėlės reikės, ar ne, kažkur maždaug. Tai jau galėtumėm dūmą turbūt užleisti. Na, galim pabandyti. Galim pageneruoti dūmą, įdėti dūmų generatorių, jį paruošime ir pašausime. Padrikintos pjuvenos, žvėrienai tinka aštresnis dūmas, daugiau dūmo, todėl įdėsime daugiau į konteinerį ir pašausime po grotelėmis. Paimsime paruoštą dūmų generatorių ir pakėlus groteles įdėsime jį virš vieno degiklio, kuris yra įjungtas. Degiklis įkaitins dūmų generatorių ir to degiklio pagalba galėsime reguliuoti intensyvumą ir laiką, kiek mums reikia, kad dūmas rūktų. Uždarome vėl dangtį. Ir vėl truputį reikia dabar palaukti, kad atsistatytų temperatūrą. Jinai dabar, kadangi grilis yra visas įkaitęs, atsistatys labai greitai. Na ir neužilgo pamatysime rezultatą, kada pradeda rūkti dūmas. Taigi su Arūnu pasitarėm, kad jau turbūt kepsnis artėja į iškepimo pabaigą. Ir reikėtų galbūt, kaip sakai, apskrūdinimą, kad būtų paviršius ar ne, įgautų spalvą, jau dūmelį savo atliko. Tai jungsime vieną degiklį, kuris yra horizontalus. Ir truputį apskrūdinam. Nu, kiek laiko skrūdinsim? Apie 10 minučių, manau. Apie 10 minučių kažkur, ne, ir užteks. Na, prie tokio kepsnio, manau, trūksta tik tai daržovių. Viską galima šalia įsikepti. Prie šito griliaus nereikia stovėti. Užmauni mėsą ar gali savo atlikti kitus darbus. Ar taip, ir sakykim, daržovės pasigrilinti šalia, ar ne? Taip, čia manau. Visos galimybės, kaip pasakyti. O namų sąlygom, tai šis fantastinis įrengimas, kuris turi didžiulį kepimo plotą. Į tą laiką, kol viskas kepa, gali ir buities darbus atlikti. Sukomas iešmas, sizzle zona, į tuo pačiu metu, kai kepa ar ne, iešmas gali ir kažkokį steiką dar pasikepti, ar ne. Ir tiesiog tuo metu galima bendrauti su svečiais, ar ne, kai mėsa kepa. Žinoma. Kepsnys iškeptas. Laikas ragauti. Jo, temperatūra turbūt jau 60 matavai, ar ne. Kaip matot, apskrūdus gražiai. Taip. Aišku, gurmanai mėgsta ir mažesnę temperatūrą, 55. Čia jau skonio reikalas. Skonio reikalas. Jeigu, aišku, žinai tą tiekėją, ar ne, iš kur ta mėsa, viskas tvarkoja, tvarkingai paruošta, galima ir mažesnė temperatūrą. Na, nuiminėsim, ar ne? Taip. Ir pabandysim paserviruoti. Kągi. Labai. O. Na ką, lieka tik papjausi. Taigi kepsnys iškeptas, paserviruotas. Kiek čia mes laiko kepiam kažkur? Žiūrėjau valandų, bet mums neužtruko visiškai, nes visiškai čia neužtruko. Jokio labai nes didelio. Nes įsitempus nereikėjo prižiūrėti ugnies, ar ne? Visiškai. Taip. Čia iš tikrųjų yra kiekvieno šeimininkės, manau, kiekvieno mėgstančio gaminti svajonį. Tik pagerimi žodžiai Napoleon Lex grilių klasėj ir skanaus.